Sveiki. Tai šitoj paskutiniai daly duosiu keletą praktinių patarimų, kaip braižyti pačius grafikus, kokių linijų storį pasirinkti, kaip apipavydalinti juos, kokius simbolius tiesias, kaip geriausiai brėžti. Ir pradžioj noriu pasakyti tai, kad yra tokia kaip ir taisyklė, kad dažniausiai eksperimento rezultatai yra vaizduojami taškais, o teoriniai grafikai ištisiniam linijom. Ir, pavyzdžiui, tarkim, čia yra šiek tiek eksperimentinių duomenų ir mes juos brėžiam vėl taškais. Ir jeigu jūs, pavyzdžiui, aproksimuojat šitą grafiką kažkokią tai funkciją, pavyzdžiui, tiesinę funkciją, kaip šituo atveju padarysim, tai jūs šitą funkciją ir palikit ištisinę liniją. Aišku, pastorinkite ją, nes šiek standartiškai pusę padaryti labai sunkiai matosi. Ir nebūtinai aproksimacijos rezultatai gali būti ištisinė linija. Kartais gali būti eksperimento rezultatai ir jūs papildomai užbrėžė dar teoriškai paskaičiuotą liniją. Aišku, čia yra ne tas pats, kas aproksimacija ir teoriškai paskaičiuota linija. Bet jeigu jūs brėžė teoriškai paskaičiuotą liniją, jie irgi siūlau brėžti ištisinę liniją. Čia šitoje vietoje aš, pavyzdžiui, jeigu aproksimaciją darot ir turit vieną grafiką, aš tai labai mėgstu padaryti taip, jeigu spalvotas printerio neturit, tai padarykit liniją juodai, o taškus padarykit atvirus, aš šiek tiek dar atvirus padarau ir šiek tiek pastorinu, tarkim, 30 padarau, man tada kažkaip, nežinau, gražiausiai atrodo, iš tikrųjų tie taškai labiau užsiskiria, nesusilieja su linija ir gražiau atrodo. Šiaip iš tikrųjų pagrindinė taisyklė yra, kad jūsų tikslas brėžiant grafiką padaryti jį kuo vaizdesnė, kad kuo aiškiau matytis jūsų rezultatai. Jeigu tų grafikų yra daugiau, tai stenkitės parinkti tokius simbolius, tokias tiesias, kad tie grafikai tarpusavėje būtų kuo skirtingesni, kad vaizdas būtų tarp jų kuo kontrastingesnis. Tai dar vienas pavyzdys, pavyzdžiui, šituo atveju. Čia irgi yra eksperimento rezultatai. Ir žiūrint vieni tokius eksperimento rezultatus, visiškai nemanoma suprasti, kas čia vyksta. Atrodo, kad padarykite taškai, belia kaip išmėtyti šitam grafikai ir jokio dėsningumo čia nėra. Tai šitoje vietoje labai padeda, jeigu jūs sujungtumėte dar papildomai šitos taškus ištisinę liniją. Tarkim, šitokiu. Čia jau akivaizdžiai matosi, kad tai yra kažkoks tai periodinis kitimas. Ir tas labai padeda išryškinti patį tą grafiką. Ir aš siūlau, jeigu tokiu atveju taip jau yra, tai visada brėžkite taškus su linijom. Ne atskirai linija, o taškus su linijom. Tada bus aiškiai matoma, kur buvo matuota ir tas dažnai būna labai patogu. Tai tiek. Kartais nutinka taip, iš tikrųjų netaip jau retai tas nutinka, kad eksperimentinių taškų būna labai daug. Pavyzdžiui, kaip šituo atveju, žiūrėkit. Yra daugybė eksperimentinių taškų, jų čia yra keletas šimtų, vien šitoje atkarpoje. Ir matot, kadangi tie taškai labai artėja yra vienas kito, jie vienas ant kito yra tiesiog užlipę. Ir grafikas tikrai negražiai atrodo. Daug gražiau atrodytų, jeigu jūs šitos eksperimentinius grafikus vaizduotumėte ištisinę liniją. Matot, jeigu pavaizduojate ištisinę liniją, grafikas yra aiškesnis, daug daugiau informacijos jame yra. Matot, visokie pavingiavimai, čia tas antras impulsas aiškesnis, čia visokie dar papildomi atspindžiai susidarė. Ir tas triukšmo lygis aiškiau matosi. Tiesiog grafikė išlieka daug daugiau informacijos. Tai taisyklė yra tokia, jeigu jūsų taškų tankis yra labai didelis ir šitie taškai, brėžiant taškinę liniją, lipa vieną ant kitos, tai jau tada gal geriau galvokite apie ištisinę liniją. Tai tiek su eksperimentiniais tais rezultatais pavadinkim. Jeigu jūs, tarkim, turit teorinius kažkokius rezultatus vaizduojat savo grafike, tai čia yra keli būdai. Ne būdai, gal tokie patarimai. Tai pavyzdžiui, šituo atveju matot pavaizduota. Tuos taškus galima atskirti skirtingom spalvom, ką ir automatiškai padarė Originas. Ir dėl spalvų pasakysiu tiek, kad stenkitės spalvas rinktis kuo kontrastingesnės ir venkit šviesių spalvų. Pavyzdžiui, viena iš bjauriausių galbūt spalvų yra geltona. Pavyzdžiui, jeigu jūs padarysit geltoną, tai
atspausdinus ar dedant kažkur tai į prezentacijas, kurį rodysit per projektorių, nu, aš beveik garantuoju, kad šitos kreivės jūsų beveik niekas nematys. Tai tokių šviesių spalvų privenkit, nes jos labai sunkiai matosi. Geltona, va šitą prasta, visos geltonos prastos, va tas sijanas nekoks, irgi, va, gal čia neblogai matosi, bet kartais atidėjus jis tik sunkiai matomas spalva. Su ta žalia ne visada irgi gražiai matosi, nu šitą atveju gal ir neblogai, bet kartais būna. Stenkitės iš tikrųjų rinktis tokias ryškesnės, gal net šiek tiek tamsesnės spalvas, jos yra aiškesnės ir žiūrėkit, kad spalvos būtų kuo skirtingesnės. Neparinkit, pavyzdžiui, mėlynas, bliuvat ir va šitos neivi. Tai jos tarpusėje sunkiai skirsis ir iš šono žiūrint, žmogus sunkiai atskirsis. Sakau, darykit kuo kontrastingesnės. Iš tikrųjų, tai nieko čia labai per daug išradinėti nereikia. Jeigu jūs, pavyzdžiui, brėžėt, va tokiu atveju, kaip aš brėžiu, va pažymėt visas 3 kreivės ir brėžėt iš karto, Originas automatiškai parenka tas spalvas gan neblogai. Tai vienas būdas. Antras būdas, jeigu jūs, pavyzdžiui, spausdinat nespalvotai, tai, nu, tarkim, padarom visas kreivės juodai, atsit mes spausdinam nespalvotai, bus tik tai juoda. Taip. Aišku, jūs galit žaisti su juodos atspalviais, ten yra visokių tokių, vat, grey, light grey, vat, tai galit bandyti šitom žaisti, bet iš tikrųjų tas labai sunkiai atsiskiria, tai aš tai geriau rekomenduoju daryti visas kreivės juodai ir tada bandyti sužaisti su stiliais. Tai, nu, vieną paliekamės ištisinę liniją, tarkim, o vat, šitą pabandysim padaryti, va, tarkim, dash. Čia brūkštinė linija bus. Nu ir kitą mes galim parinkti vėl kitokį, tarkim, dash dot, ne? Vat galim tokį parinkti. Bet matot, kad problema yra, kad šitos dvi linijos, jos, nu, iš tikrųjų labai panašios ir įsižiūrėjus gerai, aišku, jos atsiskiria, bet taip iš pirmo žvilgsnio sunku atskirti. Pavyzdžiui, jeigu lyginė pagal legendą ir iš tos grafikos, tai čia dabar dar reiktų truputėlį netgi pagalvoti, kuri čia yra kuri. Tai aš jums rekomenduočiau, pavyzdžiui, šitoj vietoj parinkti ne dash dot, o pavyzdžiui short dot. Jinai daug, matot, matosi, kad gerokai skirtingesnė yra nei šita vat linija. Ir grafikai daug kontrastingesni ir daug aiškiau matosi, kuris grafikas yra. Na tai vėl sakau, kaip ta pati taisyklė, darykit kuo grafikus kontrastingesnius. Tai tiek su linijų braižymu. Gal dabar tiesiog pakalbėkim truputėlį apie patį grafiko apipavydalinimą. Tai aš mėgstu ir daugumą iš tikrųjų straipsniuose matau, praktiškai beveik visada. Grafiką visada uždaro pilnai į va šitą narvelį. Tuoj parodysiu, ką tai reiškia, ką turiu omeny sakydamas į narvelį. Tai papildomai dar uždeda ašis viršui ir dešinėje pusėje, va šituo atveju. Nu, tarkim, čia pradžią tai padarysim. Va taip pat. Aš asmeniškai labai, man daug gražiau yra, kai va tie mažiukai tikai yra nukreipti į vidų. Kažkaip man, iš tikrųjų čia nėra taisyklė, čia man asmeniškai gal labiau patinka, bet dažnai iš tikrųjų matau, kad visi taip daro. Tai man kažkaip tas tikrai gražiau atrodo ir kai kuriais atvejais tai turi netgi prasmę. Kai kalbėsim apie tinklelį, aš jums paaiškinsiu, kodėl tas turi ir prasmę. Tai va, tik siūlau nukreipti į vidų. Ir, nu tai tiek, siūlau visada uždaryti į vidų. Tai dabar kodėl reikia tos antros ašies? Tai, nu, čia nėra iš tikrųjų kažkoks labai svarbus dalykas, bet kartais yra patogu. Pavyzdžiui, jeigu jūsų grafikas kažkur tai yra šitoj dalyje, ne? Tai dabar, jeigu jums reikia susižiūrėti, kurioje vietoje yra, tarkim, štai šitas taškas, tai jūs turit jau kažkaip ar liniją prisidėti, ar liniuotę kažkokią prisidėti, ar nusibrėžti papildomai liniją, kad žiūrėtumėt, pamatytumėt, kurioje vietoje maždaug yra čia jūsų taškas. Tai vizualiai maždaug galima pasižiūrėti, bet jeigu nori tiksliau, tai jau reikia visokių papildomų priemonių. O jeigu, tarkim, jau yra viršuje kažkur arba šone, čia X arba Y juosta, tai jau jums yra daug lengviau. Jūs, pavyzdžiui, matot, kad šita vertė yra tiesiog kažkur ties 45 ir ant Y ašies jinai kažkur yra ties 10. Nu, tai daug aiškiau atsirinkti vertės būna. Tai todėl aš tikrai rekomenduoju, visada uždėkit
tą viršų ir dešiniai dar papildomą vieną liniją ir uždėkit tos tikus. Nu, čia ir vidų, ir išorė, tai čia jau jums spręs, bet visgi aš rekomenduoju dėti vidų, nes pavyzdžiui, jeigu va šitą dėsi į išorę, tai kažkaip keistai atrodo, aš nežinau man. Va, tarkim, čia dėdi, tarkim, į išorę, jo. Dėdi išorę, tai neaišku, kur čia dabar jie nukreipti, ką jie čia rodo. Čia tai dar suprantama yra, kaip apatinė šitai, jie nukreipti yra į skaičius kažkokius. O viršui tai yra neaišku. Tai dabar, jeigu jūs apačiu darysite į vieną pusę, viršui į kitą pusę, tai kažkaip taip, nu, toks barachlo atrodo, man kažkaip negražiai atrodo. Tai aš tada, jeigu darau, tai darau visus į vidų ir tada grafikas tvarkingai atrodo. Dabar, taip, dar papildomai galim uždėti tokį daiktą kaip tinklelį. Aš jį retai naudoju. Nu, būna kartais tokių situacijų, kad naudoju. Vat yra grid lines. Tai tinklelį dėkit, jeigu jums matot, kad yra poreikis. Aš nežinau, siūlau iš tikrųjų privengti, jeigu nėra labai svarbu, nes jis grafiką apkrauna nelabai reikalingam detalėm, nebent kažkoks jūsų grafikas yra labai su staigiais kažkokiais kitimais ir labai svarbu yra išskirti tam tikras tenais vertes parodyti, tai gal tada tinklelis turi prasmę, bet jeigu grafikas yra kažkoks monotoniškai kylanti funkcija, tai gal tas ir nėra labai svarbu. Nu, bet kai kurie iš tikrųjų jį mėgsta, tai jeigu jūs norit, galite įdėti. Tai tą tinklelį nedarykit spalvotai jokių būdų, darykit arba juodai, arba vat su tam spalvom pilkom. Galite sužaisti storio, niekados nedarykit didesnio nei vieneto. Aišku, tie major grids turėtų būti storesni už minor grids. Rekomendacija yra tokia, kad major turėtų būti apie vienetą, o tie minor turėtų būti pusė. Tai gali tokių rekomendacijų ir prisilaikyti. Bent jau mane kažkada taip mokė, aš iš tikrųjų sakau, tą tinklelį retai naudoju. Tiesiog svarbu, kad tas tinklelis nebūtų ryškesnis už patį grafiką. Jeigu jis dar ryškesnis už patį grafiką, na, tai reiškia, jums tada reikia jį kažkaip tai paslėpti jo. Ir nedarykit brūkšninius, siūlau daryti ištisinės. Gražiau kažkaip atrodo, kuo daugiau primarginta to grafikas, paskęsia tose detalėse visokios ir to blogiau jis matas. Tai šito gal privenkit. Nu ir paskutinis dalykas dėl pavadinimų. Tai pavadinimus ašių rašykit, iš tikrųjų yra keli būdai šių pavadinimų rašyti, tai aš pasakysiu tik tai kelis, jų yra gerokai daugiau. Dėl šito dalyko ir apskritai dėl grafikų braižymo taisyklių galite visi susirasti Prano Juozo Žilinsko knygą Patarimai rengiantiems rašto darbus. Čia, man atrodo, nesenai buvo padarytas jo naujas leidimas, tai ten gal daug kažkokių atnaujinimų bus ir ten galite pasižiūrėti. Aš dažniausiai rašau kažkokį tai kintamąjį, nu, tarkim, temperatūrą, ne, ir kelvinais. Taisyklė yra tokia, kad kintamieji visada turi būti pasvirę. Nesvarbu, ar jūs grafike rašot, ar rašot formulės, kintamieji visada turi būti pasvirę. O kintamųjų, tai. O kintamųjų tie vertės tos, pavyzdžiui, kelvinai, jie turi būti statmeni. Tai čia vienas toks būdas. Aš dažniausiai šitaip rašau. Galima, aišku, rašyti skliausteliuose. Galim dar papildomai, nepapildomai, tiesiog galima parašyti nekintamai, o tiesiog jo pavadinimą. Tai temperatūra, pavyzdžiui. Temperatūra. Parašysiu tai be U ilgosios, nes čia su tais šriftais yra čia problemų, reikia perdaryti kitą šriftą, jeigu nori lietuviškai rašyti. Tai toks būdas yra. Yra dar būdas, kai čia rašo tik tai kintamojo tą pavadinimą ar tipą, o tuos kintamojo tuos vienetus rašo kur nors arba šitoj daly, tarp prieš paskutinį ir paskutinį, arba pačiam gale uždeda. Na, tų būdų visokių yra, ten sakau, tai knygelį pasižiūrėkit, rasit labai daug. Tai va dėl pavadinimų. Pavadinimų maždaug tiek bus ir gal dar pabaigai vieną dalyką paminėsiu. Kokia problema yra, kai jūs braižot grafikus su dviem skirtingais layeriais. Tai jau kas yra layeriai, aš minėjau kituose video.
trumpai priminsiu, kad tiesiog būna tokių situacijų, kad grafikai keičiasi skirtingam intervale. Pavyzdžiui, va šitoje vietoje raudonas šitas grafikas, jis keičiasi beveik nuo 0 iki 2000 beveik. O va juodas šitas grafikas keičiasi nuo 0 iki 100. Tai jeigu aš dabar pavaizduočiau tam pačiam mastelyje, tai va šitas grafikas keistų aišku per visas ribas, o šitas keistųsi tik tai nuo 0 iki 100 ribos ir tai jo ta priklausomybė labai sunkiai matytųsi. Tuo būdu sukuriama šone papildoma dar viena linija ir tai yra dar viena ašis ir tai ašiai yra priskiriamas tas grafikas kitas papildomas. Tai čia problema yra ta, kad dabar iš tikrųjų yra neaišku, kuri ašis, kuriam grafikui yra skirta. Tai tą galima atskirti keliais būdais. Pats populiariausias ir pats aiškiausias gal iš tikrųjų yra va šitas būdas. Tai tiesiog paimam kažkokį tai simbolį, dažniausiai tai aš apskritimą naudoju ir pažymim, tarkim, grafiką. Kad, tarkim, mes turime ne šitą grafiką, gal padarysim jį tuščią, fill pattern padarysim none. Gerai, čia none. Gal truputėlį pastorinsim borderį. Ok. Gerai, ir dar vieną copy ir paste padarom. Tai ir tiesiog su linijom pavaizduojam, kad, tarkim, šitos linijos ašis yra šita, labai ilgų linijų gal nebrėžkit, kad šitaip negražiai atrodo, tada labai ilgas. O šitas grafikas yra susitas su šita ašim. Ir čia viskas yra aišku, čia jokių praktiškai klausimų nekyla. Aišku, tai nelabai gražu yra, nelabai estetiškai atrodo, tai aš kaip kada tą naudoju. Kitas būdas yra, galit jūs tiesiog, jeigu turit galimybę bražyti spalvotai, tai galit tiesiog, jeigu, pavyzdžiui, jūsų šitas grafikas yra raudonas, tai jūs ir visą ašį padarykit raudoną. Šitą ašį padarykit raudoną. Paskui pavadinimą padarykit, ta prasme, ašių numeraciją padarykit raudoną ir patį pavadinimą galit padaryti raudoną, tarkim, kažkoks čia pailgėjimas, ne? Pailgėjimas, čia santykiniai vienetai. Per daug taškų biški, tarpas čia. Ir va šitą jūs galite padaryti raudoną, va čia pasirenkat ir padarot raudoną. Tai šituo atveju ir gaunasi, kad va šita raudona yra susijęta kaip ir su šita, o šita juoda su šita. Dar papildomai, aišku, galit ne komentaruose, nes kaip po paveikslėlių yra pavadinimas, tai tam pavadinime galite parašyti, kad atseit, šita kreivė susieta su kairė pusė, šita su dešinė, dar papildomai, kad dar aiškiau būtų. Dar vienas būdas gali būti tiesiog per pavadinimą. Tarkim, jeigu čia yra kažkokia tai, tarkim, kaip tik temperatūra, bus strypelio pailgėjimo priklausomybė nuo temperatūros, ne? Tai, tarkim, jeigu čia mūsų šita raudona kreivė yra varis, tai ir mes čia parašom, tarkim, varis, ne? Varis. Ir tada pavadinime rašom, kad varinio strypelio pailgėjimas. Strypelio santykinis pailgėjimas. Santykinis pailgėjimas. Tai praktiškai tada, gerai, tarkim, kad nebūtų maišalinės, padarom ir dar vieną, va čia iš tikrųjų tokia kaip ir gal bėda, ne bėda yra, nes jūs kaip permetinėjot iš vieno layerio į kitą grafiką, tai dingsta jam pavadinimas, tai tą pavadinimą iš naujo reikia sukurti. Tai kad tai padaryti, spaudžiat ant to antro layerio, dviejutuką čia, jeigu jūs būna, tarkim, vieną, spaudžiat ant dviejutą, tada spaudžiat add text, čia parašot ką nors, tada spaudžiat ant šito teksto dešinį pelės klavišą ir properties, ir tada čia dedat slešas L, skliausteliuose parašot vienetas, tai reiškia, kad pirmas grafikas. Jeigu antram layer'e grafikų yra daugiau, tarkim 2, tai jūs dar papildomai galite, tarkim, padaryti ir antrą tokį. Bet kadangi pas mane antro nėra, tai jis jau nieko ir neberašo. Tada būtų antras kažkoks grafikas ir jam galėtumėt papildomą pavadinimą priskirti. Tai, tai čia varis, tarkim, čia bus mūsų aliuminis. Aliuminis. Ok, tai turim aliuminį, tai čia tada ant šito grafiko galim parašyti
aliuminio strypelio santykinis pailgėjimas. Nu, kadangi aš tingiu rašyti, aš tiesiog pakopijuosiu šitą. Aliuminio. Nu tai va, tai praktiškai yra atskirti. Galite tuos abudu sudėti, vieną spalvotą, kitą juodai, su pavadinimais, tada jau tikrai niekas nesumaišys, grafikas gan gražiai atrodo, nėra tų papildomų tų rodiklių. Tikrai, kam reiks, tas tikrai atskirs. Nu tai va, tai tiek. Tai. Iš tikrųjų, dar pamiršau vieną dalyką paminėti. Kai kalbėjau apie eksperimentinius taškus, užmiršau paminėti, kad stenkitės rinktis simbolius kuo kontrastingesnius. Pavyzdžiui, žiūrėkit šitas variantas, kaip yra, matot, čia yra 4 kreivės. Ir visų simboliai yra skirtingi. Bet iš tikrųjų jie labai panašus yra. Ir atskirti kreivės, pastebėti kreivės kiekvienos eigą labai sudėtinga yra. Tai šitą problemą galima išspręsti paprasčiausiu būdu, kad parinkti kontrastingesnius simbolius. Pavyzdžiui, vietoj šito simbolio mes galim parinkti atvirą rombą. Vietoj šito simbolio mes galim parinkti, tarkim, žvaigždutę. Jis jau gerokai skiriasi nuo visų šitų mūsų simbolių. Matosi iš karto, kad jis jau kitokia. Pavyzdžiui, vietoj šito simbolio, ką mes čia galim parinkti? Galima, tarkim, tokį parinkti, kuris toks, pusiau toks. Gal čia ir ne visai labai tinkamas, bet jis jau tikrai gerokai kontrastingesnis. Jeigu reiks, jau atskirsit, matote, jis eina čia, pakyla, vėl čia ir vėl čia nusileidžia. Tai tokiu būdu grafikas jau tikrai yra gerokai aiškesnis, nei buvo visi tie suplakti tokie su vienodais simboliais. Tai simbolius irgi rinkitės kuo kontrastingesnis. Tai tiek. Ir žiūrėkite šitos visus reikalus daugiau kaip rekomendacijas. Čia nėra kažkokios griežtos taisyklės. Kiekvienas darykit, kaip manot, yra geriau. Kaip sakau, pagrindinis tikslas yra, kad grafikas būtų aiškus, ryškus ir gerai matomas. Kad nebūtų jokių dviprasmybių, kad pasižiūrėjai grafiką ir iškart supranti, kas kur yra pavaizduota. Tad toks yra pagrindinis tikslas. Čia yra, ką aš man pasakoju, čia yra mano patirtis, kaip man atrodo. Jeigu jūs manot, kad reikia daryti kitaip, darykit kitaip. Tai tiek, ačiū už dėmesį.